negalėjau viso laiko skirti mokslam. Man reikėjo dirbti, dirbti, dirbti. Bet nematai, o vasara panyra, dienų ir valandų tėkmė į gruodį. Lapiai medžiai syva jų apmirę, apmirų žemė po baltom paklodėm. Tai jos mėgstamiausias sonetas. Na, aišku, kur čia man galėti su Šekspyru? O kas sakė, kad Šekspyras negalėjo parašyti šūdo? Šneka, valgo, šneka, valgo, šneka, valgo, valgo, šneka. Dėl to baltos moterys, per mama, moterys, nevima mano civilizacija. Pagaliau, graži diena, bet vėjas pučia iš rytų. Vėjas pučia iš rytų. Pagaliau, graži diena, prie švyturio, bet vėjas pučia iš rytų. Prie švyturio, graži diena,